Radiocentro Video. Kviečiu tave į puikų žaidimą. Žaisk. Netikėta tau. Mhm. Galbūt man tikėta... Kuris yra kuriam kanale? Taip. A, nori pažaisti? Nu, pažaidžiam. Šeši vyrai. Neturėtų būti labai sunku, bet pabandyti. Turėtų būti. Jeigu... Nes aš kai kurių net žinau pavardės, net nežinau, kaip atrodo. Jeigu suklysi, nuo to man bus tik smagiau ir geriau. Tai jau tikrai, čia jau faktas, kad suklysi. Gerai, tiesiog sakai arba TV3, arba Lanka. Šeši vyrai prieš jūs mano akis ir bandykime o, kažkaip pataikyti. Pasiruoškime. Dėmesio startas. Vitalijus Sololo. TV3. Gintaras Deksnys. Lenka. Žygimantas Stakėnas. Latava. Nie. Lanka. Paulius Kučas. Lanka. Rokas Petkevičius. Viešpatė. Nežinau. Nu, sakykim, kad ten koks kokia nors... Nu, sakykim, kada Lanka. Gerai. Ir Raimundas Bingelis. Nu, o jis dar televizijai? Mhm. Nu, bent jau bus. Nebebuvo, bet dabar bus vėl. Nu, tai prijunkime prie tų dviejų kanalų. Vienas iš dviejų turėtų būti geras. Nu, tai kadangi visus sakiau Lanka, tu sakysiu TV3. Šablonė, padarai vieną klaidą ir tu suklydai ties Roku Petkevičium, ties TV3 žinių vedėjų ilgamečių, tak nieko nepadarysi. Matai. Nieko, bet viskas gerai šiaip. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.